Sveiki gyvi, su jumis naujienos per 5 TV. Pradedame naują darbo savaitę ir kviečiame keletą minučių skirti šios dienos aktualijoms. Lietuvoje ir toliau rengiamas šalies prezidento rinkimams, o į šį postą iš 12 anksčiau skelbtų kandidatų liko 10. Dujų Jonas Lašinis ir Rolandas Paulauskas pripažino nesurinkę 20 tūkstančių gyventojų parašų, kad galėtų toliau dalyvauti rinkimuose. Mažai kam žinomas vairuotojas Jonas Lašinis teigia surinkęs tik 1000 jį palaikančių asmenų parašų, o iš viso vyriausiai rinkimų komisijai pateikti reikia ne mažiau kaip 20 tūkstančių. Rėmėjų parašus minėtai komisijai būtina pateikti iki ketvirtadienio vakaro. Tai jau praėjusią savaitę padarė Artūras Paulauskas ir Valdemaras Tomaševskis. Trečiadienį parašus turėtų pristatyti ir dabartinė šalies vadovė Dalia Grybauskaitė, kuri jau vien internetu surinko per 20 tūkstančių parašų. Šiandien prezidentė pasirašė pačios inicijuotas ir Seimo priimtas baudžiamojo proceso kodekso pataisas. Tikimasi, jos leis sparčiau nagrinėti baudžiamąsias bylas teismuose. Nuo šiol maksimalus pertraukos tarp teismo posėdžių terminas bus tik vienas mėnuo. Ilgesnės pertraukos galės būti daromos tik išimtinais atvejais. Taip pat sugriežtinama advokatų veikla ir apribojamos jų galimybės vilkinti bylų nagrinėjimą, netvykstant į teismo posėdžius. Be to, teisėjai turės daugiau galimybių išnagrinėti tokias bylas sutrumpintų procesų, kai kaltininkai prisipažįsta ir visi proceso dalyviai sutinka netirti įrodymų. Pasirašiusi minėtas pataisas, šįryt prezidentė išvyko su darbo vizitu į Nyderlandus, kur Hagoje dalyvaus vyksiančiame branduolinio saugumo viršūnių susitikime. Barako Obamos inicijuotame susitikime 53 pasaulio valstybių lyderiai aptars branduolinio saugumo stiprinimo klausimus. Sostinėje vėl gaivinamas nacionalinio stadiono projektas. Šiandienos pasitarime vyriausybė iš esmės pritarė, kad 2008 pabaigoje sustabdyta ir užkonservuota statyba dabar bus įgyvendinama viešosios ir privačios partnerystės būdu, o šio daugiafunkcijos sveikatinimo, švietimo ir užimtumo komplekso projekto vykdytoje bus Vilniaus savivaldybės administracija. Jau per šios metus centriniai projektų valdymo agentūrai kartu su sostinės savivaldybe pavesta parengti investicinį projektą. Skaičiuojama, kad stadiono statyboms baigti reikia dar 270 milijonų litų. Lėšų skirtų 2014-20 metams kreiptasi į ES, o jų skirimui dar turi pritarti Europos komisija. Tikimasi, kad Europa padengs apie 70-80% visų su projektu susijusių išlaidų. Likusius pinigus numatoma skirti iš savivaldybės ir valstybės biudžetų, taip pat pritraukiant privačius investuotojus. Žinios iš Ukrainos. Laikinasis Ukrainos prezidentas Aleksandras Turčinovas šiandien pranešė, kad dėl Rusijos pajėgų grasinimų ir spaudimo Ukraina išves savo pajėgas iš Krymo. Apie karinių dalinių perdislokavimą ir kariškių šeimų evakuaciją Kijevas paskelbė po to, kai Rusijos kariai perėmė kontrolę Ukrainos jūrų pėstininkų bazėje netoli Feodosijos. Iš sraigtasparnių paleidė nevaldomus reaktyvinius sviedinius ir neteisėtai sulaikė nuo 60 iki 80 jūrų pėstininkų. Sprendimas priimtas atsižvelgiant į grėsmę karių gyvybėms ir sveikatai, taip pat jų šeimoms. Šiuo metu Rusijos rytuose tęsiasi prorusiškos demonstracijos, o rusų kariai, naudodami ginklus, užėmė daugumą Ukrainos karinių bazių. Rusų pajėgų užblokuotiems ukrainiečių laivams lieka vis mažiau maisto ir gėlo vandens. Nuo šiandien pasirodė pranešimų, kad Ukraina imasi priemonių sustiprinti svarbiausias institucijas ir Odesoje. Grįžtame į Lietuvą. Šiomis dienomis užsukę į sostinę įsikūrusią Pamėnkalnio galeriją turėsime progos apžiūrėti Jolantos Kvašytės keramikos parodą Kinija Azijos tigrė. Savitų stiliumi išsiskirianti autorė ir šioje parodoje pasižymi savo meninio pasaulėvaizdžio karnavališkumu, porceliano ar terakotos figūrėlėse sutelkia užgimstančius grotesko, kandokos pašaipos ir ironijos užuominas. Autorė kuria šaržuotus personažus, o žiūrovas pasijunta esąs tikros karnavalinės fiestos dalyvis, kur neegzistuoja socialinių normų barjerai. Žaismingai grakščia, estetiškai patrauklia forma nuginkluojamas šventeiviškumas ir viešinami slapčiausi žmogaus impulsai bei instinktai. Kinija Azijos tigre – tai 2 metus kurtas keramikinių paveikslų ir objektų ciklas, įkvėptas menininkės kelionės į Kiniją ir jos kultūrinių kontrastų. Parodą galima apžiūrėti iki balandžio 1 dienos.
savaitgalį trečiajame A lygos ture užfiksuotas staigmenų. Praėjusių metų Lietuvos futbolo pirmenybių čempionai Vilniaus Žalgiris lygiosiomis 1-1 sužaidė su Trakų ekipa. Kovingomis lygiosiomis 0-0 pasibaigė ir Gargždų Bangos bei Klaipėdos Atlanto rungtynės. Lyderių prarastais taškais pasinaudojo Pakruojo Kruoja, kuri 4-0 įveikusi Alytaus Dainavą pavijo Žalgirį ir Bangą. Visos šios komandos po trečiojo turo turi po 7 taškus. Kiti rezultatai. Klaipėdos Granitas lygiosiomis sužaidė su Panevėžio ekranu, o pirmąją pergalę iškovojusi Marijampolės Sūduva 2-0 įveikė Šiaulių klubą. Po šilto saulėto savaitgalio savaitės pradžia saulės spinduliais mūsų nelepins. Rytoj dangų dengs debesys, numatomas lietus, o vietomis nugriaudės ir perkūnija. Naktį temperatūra sieks 90 laipsnių šilumos, įdienojus oras sušils iki 14 laipsnių, pakils 7-12 metrų per sekundę pietų vėjas. Kągi tiek parengėme šiandien, ačiū už dėmesį ir darbingos savaitės pradžios.